šeštadienį Mykolo Romerio universiteto didžiojoje sporto salėje prasidėjo finaliniai ketvertukai. Vilniaus krepšinio lygoje finišuoja įmonių čempionatas ir C lyga Almarūno prekybos taurė. Visų pirma, į dvikovą stojo įmonių lygos pusfinalio dalyvės – Lietuvos geležinkeliai ir Mykolo Romerio universiteto komanda. Rungtynės po atkaklios ir nerezultatyvios kovos 65-59 laimėjo Lietuvos geležinkeliai. Ir dar vieną sezoną iš eilės jie patenka į turnyro finalą. Nugalėtojų gretose geriausiai atrodė 19 taškų pelnės Valerijus Stefanovič, 18 pridėjo Valentinas Giveliušas. Tuo tarpu pralaimėjusių gretose 18 taškų sumetė Donatas Kilikevičius, 12 pridėjo Vilius Urniežius. Lietuvos geležinkeliai keliauja į finalą, tuo tarpu Mykolo Romerio universitetas grumtis mažajame finale dėl bronzos medalių. Pagrindinė priežastis, dėl ko pralašėm, aiškiai šiandien matėsi, tai yra nebuvo dviejų mūsų pagrindinio centro, ir tai iki vežiai matys ir pagal statistiką pralašti atkovoti kamuliai ir pulime buvo mažai nusimta kamulių ir gynybai. Ir taip liūdėjo ypač ketvirtam kelinį, kai lemiamų momentų, kai buvom prisivėję, buvo trys polime kamuoliai nuimti ir tikrai pralašėm tas mikro dvikovas. O iš tikrųjų mes vangiai pradėjom varžybas. Tai yra pirmą kelinį gerai, bet antram ir trečiam kelinėje sustojom. Ir vėl galima pamatyti pagal statistiką, kai mes tiek antram, tiek trečiam kelinį sumetėm tik tai 23 taškus, o vien per ketvirtą įmetėm irgi 23 taškus. O pagrindinė priežastis prisvimą, tai yra atsibūdom, pradėjom spausti varžovas, tai yra išderinom jų puolimo, bet lietuvo tos fizinės jėgos, kurie demonstravo geležinkelį. Antra priežastis ta pralašymo, kad gal turbūt norėjom namuose žaisdami laimėti ir šiek tiek gal trūko tokio susižaidimo ir įsibalansavom tam tikros atakos ir mūsų žaidėjas tikrai žaidė be kitimo ir tik padarė tokių lemiamų mikro klaidų, nors ketvirtam kelinį ir teko prisiti, bet tikrai neužteko tos sveikatos, kurią demonstravo Lietuvos geležinkeliai. O geležinkeliai žaidė savo žaidimą tvarkingai, per gynėjus, turėdami gerą trenerį. Treneris tikrai sustatė, protingus padarė keitimus ir išnaudojo tos momentus, kai mūsų trys sunkesni važovai, jų trys gynėjai ir jie praktiškai tą momentą, kai atsiplėšė, pirmavo 15 taškų žaidė su savo 5 gynėjais, o mes su trim sunkiais ir tikrai klaida yra trenerio, kur nepastebėjo, arba nelaiku padarė keitimus ir aišku, ir tos mikro dvikos, tai yra čia finalo ketvirtas, yra komandos stiprios ir reikia išnaudoti kiekvieną lemiamą momentą, pasakyti, kada stovėt gynimui zoną, kada asmeniškai mes pabandėm zoną, tikrai apsigynėm gal 5 minutės, bet ketvirto kėlinio pradžioje ta zona mūsų nesuveikė ir gavom greitus 7 taškus ir ko pasiekojai turėjom vytis visas varžybas. O šiaip tai pagarba geležinkeliam, jie tikrai norėjo laimėti ir matys įkise, užsidėgymas, noras, palaikymas, o pas mums vis tiek trūko tokio koordinuoto nusiteikimo komandinio žaidimo. Ir vėl statistika yra pagrindiniai mūsų starto žaidėjai, tai yra gynėjas, vienas gynėjas, vienas centras, tai yra baigė su minusiniu balu, kurie atžaidė beveik 25 minutės, tai vėl, jeigu žmonėm nesiseka, galima balansuoti. Tai yra dažnesnius keitimus daryti, dažnesnės tam tikras pozicijas išnaudoti ir panašiai. Aiškiai, tai yra ne pasaulio pabaiga, tai yra mes trečią sezoną džiaugiamas, kad patekom į finalo ketvirtą. Aš tikiuosi šiandien padarysim išvadas, palsėsim ir rytoj kovosim dėl medalių. Labai džiaugiamės pakliuvę į finalą. Sezono pradžioje ir net viso eigoje mažai tikėjomės, kad pavyks puikiai prasmukti. Bet manau, kad vyrai tikrai to nusipelnė, to labiau, kad ketvirtfinalį eliminavom pirmą reguliaraus turnyro komandą, tai manau, kad esam verti, gal ne tiek meistriškumų, tiek kovingumų esam verti ten pakliūti. Tai va, to šios dienos varžovas daug nenustebino, galbūt tikėjomės, kad šiek tiek daug geriau pataikys tritaškius, bet pavyko jiems vis tik įklampinti tokias lietas varžybas, nes nelabai mes mėgstam to kontaktą, jis mums neparankus, bet džiaugiamės, kad pavyko kelis kartus greičiau sužaisti, judėti ir atitrūkti.
O rytinos varžybos, tai manau, kad kaip tik bus abi dvi komandos visiškai kitokio tipo negu šiandienos varžovas. Kažkiek mums gal ir parankesnis, bet abi dvi komandos yra ir greitesnės, ir jaunesnės, ir aukštesnės už mus, tai su kuriais teks žaisti, nežinau, kaip ir stilius parankesnis, bet vargo nemanau, kad bus mažiau, tikrai sunku bus ir stengsimės pasimokė iš šios dienos mūsų varžovų, numišinėti šiek tiek tempo ir klampinti būsimus varžovus. Tuo tarpu kitame pusfinalyje susitiko Omnitel ir greitojo kurierio ekipos. Kaip parodė pirmoji rungtynių pusė, dvikova žadėjo būti itin atkakli. Ir vėl nerezultatyvus krepšinis dominavo bent jau pirmasis 20 minučių, kurioms pasibaigus rezultatų 23-16 pirmavo Omnitel. Tačiau po to Omnitel pateko į tokią gilę duobę, jo per likusius du kėlinius tepelnė 21 tašką, praleido net 52 ir pralaimėjo pusfinalio dvikovą 44-68. Nugalėtojų, tai yra greitojo kurjerio gretose, rezultatyviausiai žaidė 18 taškų metęs Justinas Strelčiūnas, 16 pridėjo Kristupas Surgėlas. Tuo tarpu Omnitel gretose vos vienas vienintelis Donatas Jenavičius peržengė dviženklę taškų ribą, įmetęs 15. Omnitelis mažajame finale grumsis su Mykolo Romerio universitetu, tuo tarpu greitasis kurjeris bandys atimti auksą iš Lietuvos geležinkelių taikinių. Ta pirma pusė atrodė, kad tikrai galim laimėti mūsų, pasirodė, gynybą gali laimėti prieš puolimą, bet gal per daug agresyviai gynėmės, prisirinkom pražangų, dėl to jau trečiam, ketvirtam kelny atsargiau teko gintis, kas leido jiem laisvesnėje mesti, pataikė iš toli savo metimus. Nu, ir negalėjo tai baigtis, kad jie ten 24 taškus ir antrą pusę įmes. Tai nuovargis viską daro savo, komanda tikrai pusės jos gerai, dar vieno iš lyderių nebuvo. Nu, laimėjo stipresnį, sėkmės jiems finale, ką mes stengsimės reabilituotis rytojus varžybose, sakant. Patekus į Final Four labai būtų liūdna, jeigu išeitam paskutinis tais mediniais metaliais, tai stengsimės dėl bronzos, bet aišku, priešininkas irgi ne ką lengvesnis, tai galėsim ir stengsimės pergalingai žvaigti sezoną. Tai varžybas pradėjo labai sunkiai, jų asmeninė gynyba buvo labai kieta, mes nepataikėm savo laisvų metimų. Vėliau sugalvojom pakeisti į zoninę gynybą, naudojant sezoninį presingą. Tas mums davė vaisių, varžovai pasimetė, kažkaip buvo akivaizdžiai nepasiruošę kitai gynybai. Pagaliau pradėjom pataikyti metimus. To pasiekoje perlaužėm varžybos, varžovai nuvargo ir mes laimėjom varžybą. Iš tikrųjų, pamatęs šią porą, galvojau, kad geležinkeliai pateks į finalą vis tik tai. Man laukia labai sunkios varžybos, kuri gerą trenerį, jisai komandą paruošė varžybom. Tai mes tikrai nesiruošėm nusileisti. Lauksim tokio pat gausos ar sirgalių palaikymo. Taip pat rytoj jau atvyks mūsų snaiperis Justinas Gedžas. Buvo išvykęs rungtyniauti į Kauną. Tai va, tai su pilna sudėtim tikimės rytoj iškovot auksą. O kai bus, pamatysim 19 valandą. Įvyko pusfinaliai ir Vilniaus krepšinio C lygoje Almarūno prekybos taurėje. Pirmajame iš jų sporto klubas Skaidiškės metė rimtą iššūkį Steko vyrams. Tris kėlinius, kaip lygų su lygiais, kovoja savo sirgalių skatinami skaidiškiečiai, žengė koja kojon, deja paskutiniajame jėgų pritrūko. 25-12 laimėtas paskutinis ketvirtis leido Stekui žygiuoti į finalą. Na, o nugalėtojų gretose bene labiausiai išsiskyrė 23 taškus pelnės Žygimantas Kulda. Po 16 įmetė Aurimas Dalius Butkus ir Lukas Poniškaitis. Pralaimėjusių, tai yra SK Skaidiškių gretose, po 14 taškų pelnė Arvidas Urbanovičius ir Vitalijus Danilovas. Stekas keliauja į didįjį finalą, tuo tarpu Skaidiškės dėl bronzos susitiks su kito pusfinalio pralaimėtojais. Buvom pasiruošę varžybom, bet per du keliai viskas buvo tvarkoj. Gynėmės tvarkingai, puolėm nelabai gerai, nes jie kažkur gerai gynėsi, reikia išlaikyti rezultatą. Trečiam kelniai, nežinau, kas atsitiko, bet kažkaip biškiai. Pradėjo aštubuoti gynybą, kažkaip pagrindinis esminis dalykas yra tai, kad neatsikovam kamalių, leidom, važiavom daug kartuot metimų. Vienintelis geras dalykas, neleidom išgreit bėgti ir išbėgti greitą polimą.
bet vėliau vis tiek pritrukai ūkų, galas įsikaukavas. Ką čia daugiau prisakys? Linkėjimai stipriai, linkėjimai dydžiai į Kambodžą. Mes laukiam Lietuvos varžovą ir tikėsimės ir tarp kitą geriau. Aš šiaip į varžybas atvažiavom taip pusėtinį nusteikę iš tikrųjų, bet toks kažkoks toks buvo jausmas, kad vis tiek mes šiandien esam stipresni, todėl nors pradžiai prasileidom iš tikrųjų ten nemažai metimų, ten gal 3 taškus išėlės ir pralaiminėjom apie 10 taškų, bet nenusiminėm, kaip čia pasakyt, stengiamės lygti užsivedę ir šiaip netai persiverėm visą rungtynių eigą, perėmėm iniciatyvą į savo rankas, nors trečiam kelny vėl šiek tiek perskubėjom. Ir perskubėję vėl gavom tokį atsaką iš jų, kad vėl mus pasivijo ir vėl teko viską daryti iš naujo, bet mūsų komanda iš tikrųjų šiek tiek užsigrūdom, nes šiais metais jau buvom patyrę skaudžių pralaimėjimų, todėl norėjom, kad tai pasikartot, tai tiesiog susikaupėjom, susiėmėme rankas ir galą užtvirtinom dėjimu. Jo, ir parodėm, kad mes šiandien išėjome nugalėtojais. O dėl rytojaus iš tikrųjų dabar vyks antros pusfinalio rungtynės. Kažkaip mes taip manom ir tikim, kad išeis auks komanda ir mes dar turim, kaip čia pasakyti, ne iki galo suvestų reikaliukų iš kitų rungtynių ir norėtume dar kartą jiems įrodyti, kas tikėkimės yra stipresni. Prognozuoti čempionato favoritai Sandora Group Magnum ėmė ir su klubo čempionato pusfinalyje, kuomet 57-70 pralaimėjo Olimpui Electrolux. Dvikova Olimpas pradėjo labai drąsiai ir po pirmo kėlinio pirmavo 6 taškais. Lyg to būtų maža, antrajame ketvirtyje jie savo persvarą padidino iki 2 ženklės. Varžovams teleisdami pelnyti per 2 kėlinius vos 21 tašką. Nors Sandora Group Magnum antroje rungtynių pusėje atrodo surado savo puolimą, atsitiesti buvo jau pernelyg vėlu. Ir laimėtas paskutinis ketvirtis tik tai leido sušvelninti atsilikimą. Rungtynės 70-57 laimi ir į didįjį finalą patenka Olimpas Electrolux, kurio gretose naudingiausiai rungtyniavo 21 tašką pelnės Gytis Gedeika. 16 įmetė Egidijus Daukša. Tuo tarpu Sandora Group Magnum kolektyve taip ir neatsirado žaidėjo, kuris būtų pelnęs 2 ženkliai taškų skaičių. Na, o po 9 įmetė Regimantas Šaulys, Karolis Baltuška, Andrius Pretkelis ir Aurimas Butkus. Didžiajame Vilniaus krepšinio C lygos Almarūno prekybos taurės finale susitiks Olimpas Electrolux ir Stekas, na, o dėl bronzos susikaus sporto klubas Skaidiškės ir Sandora Group Magnum. Žinai, kai nebūnė favoritų, gal tas ir lengviau yra. Mažiau atsakomybės, mažiau kažkokio spaudimo. Ką, susirinkom, gerai nusiteikę, gerai apšilom ir gerai pradėjom. Kas, gerai gynėmės. Kas svarbiausia, gerai gynėmės. Varžom, kiek per 2 kėlinių bus 21 tašką darėme mesti, tai patiems surinkt daugiau nebuvo labai sudėtinga, tai gan lengvai atitrūkom. Ir tikėjomis tiesiog tai reikėjo išlaikyti tą persvarą, kas pasirodė nebuvo labai sudėtinga. Šiaip, kad varžybos lengvos buvo tikrai, sakyti negalima, nes varžovas pavojingas vis tiek žaidė, bandė kabintis į tą pergalę, bet šiandien tiesiog mes atrasnubuome. Reikia dabar neužmigti ant laurų, kaip sakoma, ir rytoj ruoštis. Rytoj, kaip sakant, pagrindinės varžybos, tai arba pirmas, arba nieko, bet tai ta antra vieta jau vis tiek nebe geriausias. Na, jeigu pasiskaitėt, ką aš ten rašiau prieš išankstinėse prognozėse, tai mano nerimas visiškai buvo pagristas ir tas pasimatė aikštė nuo pirmų minučių. Pagrindinis vidurio puolėjas gavo 2 pražangas ir daugiau diskutavo su teisėjais, negu kažką sprendė aikštėj. Ir viskas prasidėjo nuo to ir ištraukėm naujus žmonės, sunkiau įėjo, lyderio netekimas paveikė, kai kurios žmonės nepataikėm iš toli. Esam daugiau snaiperių komanda negu prasiveržinti. Dažniausiai pražangų mes neišprovokuojam daug. Tas yra ir šios dienos statistikoje. Tritaškiai nekrito. Gynyba, kaip ir minėjau prognozėse, prieš 5 ar 4 gynėjus yra labai sudėtinga. Mes nesame pratę taip žaisti, tokiu niekas nėra pratę žaisti. Neapsiginėm teoriškai 1 prieš 1, reikia vietyti pagalbą. Elektroliuksas negali pasakyti, kad labai taikiai mėtė tuos tritaškius, bet jie jau buvo pabėgę 15 taškų. Dėl to
nejaučiu kažkokio gailėčio, kad pralašėm, nes pasikartosiu, kai pasiklausė, tai išsimegosi, ten įrodžių nebuvo. Kai kurie žmonės, lyderiai pasirodė, tiksliau, nemačiau gal mėnesį pusantro krepšinio aikštelėje treniruoti. Tai ko norėti, ko norėti. Eina į treniruotės tie žmonės, kurie dažniausiai sėdi ant suoliuko. Ketvirtam kėlinį išėjo jie, nu ir biškai parodė, kad ir jie moka žaisti. Nežinau, kaip bus ryt. Kaip kiekvienas turės motyvacijos asmeniškai, nuo to ir priklausys, ar mes sukovosim, ar tiesiog vėl gėdingai pralaimėsim kaip šiandien.